Aš esu urbanistė, priklausau ekspertų budėjimo būriui arba greito reagavimo būriui, taip vadinamam. Mes esam 1000 ekspertų visame pasaulyje budintis tam, kad galėtume per 72 valandas išvykti į misiją, kai kažkur atsitinka stichinė arba žmogaus sutelktų padarinių nelaimė, tai yra karo padarinių šalinimas arba tai yra darnaus vystymosi ilgalaikiai projektai nuniokotose teritorijose. Pandemijai sukausčius pasaulį, Elena liko Lietuvoje ir aktyviai įsiliejo į neįlinės šaliai krizės valdymą. Mano tarptautinė patirtis, dirbant įvairiose misijose, įvairiose pasaulio šalyse, padėjo greitai reaguoti, sutelkti žmonės, savanorius tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje, organizuoti logistiką tam, kad galėtume iš saukotų lėšų įsigyti visų reikiamų medicinos priemonių. Buvo svarbu ne tik surasti, įgyti, bet ir operatyviai paskirstyti gyvybiškai svarbias priemonės medikams. Taip ir atsirado esamos situacijos žemėlapiai, kurie parodė daugiau negu 250 ligoninių ir gydymo įstaigų Lietuvoje poreikį ir trūkumą. Ir taip padėjo mums prioritizuoti būtent, kai atvyksta pirmosios siuntos, kam labiausiai reikia tos pagalbos. Elenos gyvenime savanorystė užima itin svarbią dalį. Ir nors pasaulis yra labai platus, be galo įdomus, bet kaip mano močiutė amžinatilsį sakydavo, kad eik ir patirk pasaulį, kad visada žinok, kad reikia sugrįžti namo. Tai aš tikiuosi, kad ateityje turėsiu daugiau galimybių prisidėti ir savanoriauti Lietuvoje. Už globalią patirtį pandemijos iššūkiams globalios Lietuvos apdovanojimas Elenai Archipovaitėjai.